Sveiki, sveikinu Jūs iš Vengrijos, slaptos vietos, kurios negaliu pasakyti. Dalyvaujame tarptautinėje konferencijoje konsultantų ir terapeutų pasirinkimo laisvės organizacijos. Ir susitinku su vienu gydytoju iš Norvegijos, kuris atstovauja taip pat ir krikščionišką organizaciją. Tačiau geriau jis pats prisistato ir pasisako, kas jis toks. So, Mr. Can you present yourself, your name, what are you doing, which organization are you from, and what is your organization doing? My name is Øyvind Hasting, that's a Norwegian name, and I live south in Norway, and I'm a psychiatrist and former orthopedic surgeon, so I have a broad practice. But right now I'm here because I'm also in the board of Helhet. It's a Norwegian organization which is called in English To Wholeness. It's a Christian group helping people and churches with sexual problems. Okay. Taigi, misteris Øyvindas pavardę spėjau pamiršti, gyvenantis Norvegijoje, Norvegijos pietuose, pats jis yra gydytojas, psichologas ir netgi buvęs ortopedijos chirurgas, tai plataus portfelio toks medikas, ir atstovauja organizaciją, kuri išvertus vadinasi Į šventumą. Ir ta organizacija užsiema praktiką gydymo seksualinių sutrikimų srityje. And so tell me, what cases are you doing with in your practice as psychologist, consultant maybe, as well as what kind of issues your organization is meeting usually? So yes. My practice has been in the public official health service. So I'm still working part-time in that health service, and that is ordinary psychological problems with personality issues and anxiety, depression, and other ordinary psychological things. But in this Helhet, that is a more, you can say, private, where church organizations has started the whole thing to help them to in this issue about homosexuality and other sexual issues. And so that is not a practice in that same sense as a psychiatrist. Yeah. Tai kaip psichiatras, jis atlieka ir privačią praktiką, tiesiog dirbdamas su įvairiomis asmeninėmis problemomis, kaip nerimo, kaip depresijos sutrikimai. Šiaip jis dirba viešajame sveikatos sektoriuje dalį savo laiko, o Helhet, am I pronouncing correctly? Helhet, taip norvegiškai vadinasi jų organizacija, jie siūlo pagalbą turintiems jau problemų, seksualinių problemų, pavadinsiu taip, neprofesionaliai galbūt homoseksualams ir panašiems. Ir tai jau nėra kaip po medicininė praktika, tai labiau susiję su bažnytinė veikla. So in this
the tilhørighet is meant both for helping people who can call us, and we can send them to other people where they live, and some we can talk to ourselves. But we are also educating other consultants or spiritual guidance people, pastors in churches, about sexuality, because there are a lot of insecurity and how to manage. So we try to be a resource for them, and also have some input to government when they have to. Just now there is a very strong sexual politics, like in other Western countries. In Norway, trying to implement new gender ideology in the laws, and we are asked to give some input to that process, but they usually don't hear about listen to us, but we at least say what we are meaning for the church. Understood. Taigi, Tilhela dirba trijose srityse, netgi dviejose dirba kaip agentūra. Tai yra, jos kreipiasi žmonės turintys štai tokių problemų su savo seksualumu, ir jos stengiasi paprastai nukreipti tokie kaip būtų šeimos daktaras, rasti jiems specialistus, kurie galėtų padėti. Kitas dalykas, jie patys stengiasi padėti konsultantams, specialistams, psichologams dirbantiems šioje srityje, būtent jų darbo klausimais, kadangi šie Norvegijoje gerokai pasimetę, patys, kaip sakant, sutrikę toj savo praktikoje gydymo, neturi aiškių gairių. Trečias dalykas, jie dirba su vyriausybė, Norvegijos vyriausybė, kuri yra kraštutinai liberali, kas vadinama, ir Norvegijoje vieni iš griežčiausių įstatymų palankus taip vadinamai LGBT, tačiau vyriausybė bent jau oficialiai kviečiasi jos teikti ir savas rekomendacijas viskiais tos politikos klausimais, nors paprastai niekuomet jų tas rekomendacijas neatsižvelgia. I'm also interested what is the scope of the problems with sexuality in Norway. Are homosexuals met often, and what kind of disorder should I call that, like that? You meet mostly like homosexuals, transsexuals, other kind of. We are quite often attacked in the newspapers, and now they are trying to impose a new conversion therapy ban law, and one of their intention is to close down Tilhele. But we actually are a very small organization actually, and we don't do much practice in a way, but one of the counselors has been going on with a group for homosexual men in the Oslo region, about 5 to 8, 9 people for several years, and that's a way to support them in their struggle as Christians, and it means for some to go on with ordinary life, and still, if they have some feelings that way, some have a family, and another one has left the homosexual feelings and now is happily married. Others still have their feelings,
But we believe in the Bible, and where the homosexual activities is not what God wants. So that's our support is for them who want to live like what the Bible says about this. But the transsexual theme is more new, and so we have not had any specific issues about that, but we are talking about it, and we are educating and our opinions about it. And so most of them are seen in the public health service or other places. I don't think there are that many in the Christian communities, but maybe they will find us in the future. Okay. Ačiū. I will try to translate. Taigi aš paklausom, su kokiom problemom jie visgi susiduria daugiausia kokia jų apimtis, kiek jie daug sutinka homoseksualių žmonių, galbūt transseksualių žmonių jau šiais laikais daugiau, gal dar kažkas tai. Ir Eunas atsakė, kad pati organizacija ji nėra didelė ir negali apimti labai daug veiklos. Nepaisant to, anksčiau jis man pasakojo, mes su juo tiek bendravom, besivaikščiodami po apylinkės, kad šiaip ar taip tai yra labiausiai viešai žinoma ir garsiausia organizacija Norvegijoje. Taigi net ir su tiek jų nedaug veiklos vien dėl to, kad jie viešai kelia šias problemas, jie labai užsipuolami, ypač per žiniasklaidą, ir netgi vyksta įvairūs bandymai juos uždaryti. Kaip ir čia susirinkę psichiatrai, psichologai, mokslininkai propaguoja, kaip nespecialistas, aš suprantu, tai ne vienintelė, bet tai vadinama atsivertimo terapija, priešinga ta, kurią taiko vienintelė daugumai šalių licencijuota veikla, yra affirmative therapy, tai yra, reiks pasieškoti, kaip tiksliau tas turėtų būti verčiama mediciniai terminologai lietuviškai. Bet pažodžiui, tai yra patvirtinančioji terapija, tai yra užtvirtina tą kažkokią gėjišką, transseksualią žmogaus asmenybę. Čia kalba eina apie atvertimo terapijas, tai pavyzdžiui pasakoja, kad jų žmogus, sakykime, važiuoja dirbti gretimą miestelį, kur susirinkusi 6-7 homoseksualų grupę, norinti palikti tas savo homoseksualius potraukius. Ir daugam pasiseka, jie pamiršta tos potraukius, sukuria šeimas netgi. Kai kuriems sunkiau sekasi pamiršti tos potraukius. O dėl transseksualų tai yra pakankamai, tai kol kas naujesnė tema. Todėl sako, kad jų sutinka daugiau besikreipiančių ir bendraujančių viešajame sveikatos sektoriuje, besitvarkančių savo problemas, negu kažkokiose krikščioniškose grupėse bandančių bendrauti ir jas spręsti. So could I say that it's not still inappropriate in Norway to have your Christian approach, to have the Christian mindset, and even if it's disturbed, to call for or go to the
Christian therapy, and that way, and even the same homosexuals realize that they have an opportunity to choose that still quite freely. Quite, but not completely. The Christian view are under extreme strong attack nowadays, and some are voicing their opposition, but quite many Christians are quiet about it, and the former state church is supporting the therapy ban and have a completely changed to the queer theory agenda. So they are lost in a way for a biblical Christianity. So it is an extremely hot topic, but still it is allowed to voice your opinion. But if we do not push hard now and do it, then we might be silenced in a few years. Yeah. I see. Tai paklausiau tą progą, sakau, visgi reiškia, kad Norvegijoje, nepaisant didelio spaudimo ir keliamos kontroversijos dėl tokios veiklos, yra visai ir legalu, ir netgi priimtina turėti ir krikščionišką požiūrį į šias problemas ir sutvarkymasi su jomis ir jų gydymą, ir kad net ir žmonės patys homoseksualai gali išgirsti, sužinoti apie tokią pagalbą, kreiptis, tvarkyti su šia problema būtent šiuo būdu, pasikeičiant, grįžtant į normalų įprastinę seksualinį potraukį. Sako, taip, vis dar tai galima, tai vis dar leidžiama, bet tai jau nėra priimtina. Ir vis labiau artėjama prie to, kad pabandyti uždrausti. Ypač dabar vienas iš karščiausių topikų, tų temų, noras uždrausti būtent tą konversijos terapiją. Iš dalies dėl ko ir mes čia susirinkę ir prieš tos konversijos terapijos draudimą taip pat pasirašė ir Lietuvos Šeimų sąjūdis deklaraciją. Tikiuosi, kažkur mes esame minėję šį faktą anksčiau. Tai stengiamasi tą uždrausti, maža to oficiali valstybinė bažnyčia, tai yra protestantų bažnyčia, laikosi valstybinio požiūrio, kad tai yra blogai ir tą konversiją irgi reikia uždrausti, pritarė, žodžiu, visiems draudimams, nebesilaiko biblinio krikščioniško požiūrio ir todėl yra sunku šio klausimu. Maybe as a Lithuanian, I'm also a bit more interested about this big blow of transsexualism. You see, it's a new item. We don't have much of that item in Lithuania right now, but then I think it's interesting for me, where is that coming from? Is it some kind of very artificially made, or are there real psychological problems people experience and they just have been hidden upon the time when you know, he became very open? Yeah, because now they are being allowed to come out, and I don't think that is true. It has been so for the last 20 years or more. It has been so positive to all sexuality. So I don't think it has so much to do with that.
But there are small groups of transvestites, transsexuals growing up who has this is a fetish and is now developing even more. It has always, or for the last 100 years at least, after the war especially, been a group of that among men, but it is not very much growing like you see now in the West. And also small children thinking they are the opposite sex is growing, and especially now the last about 10 years or maybe less, it has been a lot of women or girls thinking they are men, and that is a completely new thing, and that must have a cultural reason. They are spreading in social media, so without social media I think we will not have been able to have this trend of transsexual, bisexual, non-binary, all this stuff of different sex. So it is an ideology worked through all the way through during after the Second World War, and then they have made a kind of history about how things are. And when people come to and have some problems, inner problems, then I think as a psychiatrist I would think like this: people have inner problems, and that has always been, but the cultural way of expressing it is changing all the time. And now, because of the sexual revolution and all the focus on sex and feelings, this way of expressing it is been the right way, the trendy way, the culturally appropriate way of expressing problems. And you have so much sexual pressure especially on girls. So I would say it's understandable that some will call themselves non-binary. And sexual roles are very narrow. And you have all celebrity culture, and everything is centered around this. So I think this is a culturally made phenomena, mostly. Okay. The big rising of this culture. Okay, let me translate. Taigi aš paklausiau, man kaip lietuviui yra įdomu transseksualų tema. Man pačiam yra mažai žinoma, palyginus Lietuvoje mums tai dar egzotika, sutikim, ir aš vis girdžiu apie tos didžiulius sprogimus vykstančius užsienio šalyse. Kolega irgi paminėjo, kad šiuo metu tai yra gan nauja, bet pasirodė nemažai tų transseksualų. Aš paklausiau, koks yra mastas to dalyko, kas tai yra iš tikrųjų, ar tai yra kažkokia tikra žmonių psichologinė problema, ar tai visgi yra išsigalvotas dalykas. Ir svečias sako, kad tie dalykai prasidėjo jau ir po Antrojo pasaulinio karo, aišku, ten dar labiau po seksualinės revoliucijos, kuri, žinom, buvo 68 metais. Tačiau ypatingai pastaruosius daugiau nei 20 metų Norvegijoje yra atvira ir skatinama bet kokia, pavadinkim, seksualinė saviraiška ir visi tokie dalykai. Ir tas augimas, ypač dviejose srityse, jis yra didelis žmonių, kurie save identifikuoja su priešinga lytimi. Ne potraukį, kad jaučia seksualinį, bet identifikuoja. Tai tas būtų transseksualumas. Tai yra vaikų tarpe, tai labai išaugo, ir mergaičių tarpe. Daug labai mergaičių identifikuoja save su vyrais.
Kaip psichiatras jis mano, kad yra psichiatrija apie žmonės turinčius vidinių problemų, dvasinių problemų, taip. Ir tokių žmonių būta visais laikais, visais amžiais, nuo seniausių laikų. Skirtumas yra tame, kaip jie tas savo vidinės problemas, kokiu būdu išreiškia, kaip parodo. Ir tai, kad dabar vidinės problemas žmonės linkę išreikšti kokiais nors seksualiniais nuokrypiais, tai yra grynai kultūros įtakotas dalykas. Kultūros, kuri yra pateikiama per žiniasklaidą, tačiau lygiai taip pat ji yra labai propaguojama visokių žvaigždžių, ten estrados kino šou ir taip toliau ir panašiai. Todėl sakyti, kad aš esu nebinarinė mergaitė, pavyzdžiui, kas reiškia, kad neįtelpu į schemą vyrai moteris, tai yra madinga, populiaru, tai yra lengva labai pasigauti. Okay, what's maybe let's go finishing. What's your perspective for the Norway, for the future development? Who's winning? Who shall be on top? Will people get back into usual ways of coping with the inner self and inner problems, or would everyone go mad with those transsexual identities and homosexual lifestyle? What's your organization role in that, and how do you succeed? How do you see? I am not in the short run. I am not very positive, optimistic. I'm not very optimistic. But this is a part of I would say a death culture, because everything about this is about yourself, satisfaction of your inner feelings, and everything is against children. So it will be less children out of this, and the way children are made and brought up is also destroyed with this. It is a goal to destroy the family. So the society will break in pieces with this ideology through a generation more. I think it will society will break up with a lot of even more mental problems, and also more violence and more less productivity. Our role is to tell how God wanted it to be, to tell to show the right way that we think is, and just stand there and when people see that this is a blind way, they know that other people have another way to go. So we will always be some people who are turning and finding that, searching for another way, and maybe also searching for God. There will always be some people, but for the society as a whole, I'm quite pessimistic in the Western society at this point. So, but I see people who are, I know countries who have gone even further than we have, like Sweden especially, and also United States, Finland. They are now turning and say that children, young people with transsexual thoughts, they shall first get psychotherapy. All those young people
suddenly coming out as transsexual, they have, or more than 75% of them have other psychological problems. And so now they are turning and say they should not be getting hormones and in surgery. They shall be thoroughly worked through with psychological ways and therapy. So that is a turning. So maybe it is hope that people get more sensible. But they have to see the tragedy. They have to see the negative results before people turn. They will never turn before that. Okay. Taigi pabaigai aš paklausiau, kaip jūs visgi mato perspektyvas pačios Norvegijos ateitį, taip pat savo organizacijos rolę, nes jau prieš tai neišverčiau, paminėjau, kad ypač dabar, kai ir bažnyčia stojo ne krikščionybės pusė iš tiesų, ypač svarbu jiems dabar kalbėti ir išsakyti šitą kitokią įprastą nuomonę. Taigi sako, kad trumpų laikotarpiu jis yra pesimistas ir nieko gero iš viso šito nematom. Dabar yra priimta vakaruose kuo daugiau ieškoti pasitenkinimo savo toms visoms vidinėms išraiškoms. Ir panašu, kad tokiu atveju tik tai daugėja ir daugės. Visa tai yra mirties kultūra ir ji turi savo tam tikrą tikslą. Pagrindinis yra tikslas, tai yra vaikų mažinimas, būsimųjų kartų mažinimas. Kuo mažiau gimdyti vaikų ir kuo mažiau jos auklėti ir jais užsiimti. Taigi visuomenės laukia skilimas ir daugiau smurto, mažiau produktyvumo. Visa tai yra, aišku, be abejo nukreipta prieš šeimą. Ir nors atrodytų tos prognozės yra labai liūdnos, tačiau jis jau pastebi, kad tokiose šalyse, kurios buvo dar toliau pažengusios negu jie šituo keliu nuėjusios, kaip po Švedijoje, Suomijoje, Jungtinėse valstijose, žmonės pradeda atsitokėti ir atsigręžti. Ir ypač po to pajautė neigiamas pasekmes viso to, daugybę sulošintų žmonių likimų. Ypač būtent su to transseksualų atvejais, kai masiškai buvo pradėti keisti žmonių organizmai naudojant hormonus, operacijas ir taip toliau. Visgi buvo nustatyta, įrodyta, kad 75% vadinamų transseksualų turi lygiagrečiai kitus psichiatrinius sutrikimus. Ir jie pradėjo kalbėti, kad mes norime normalios psichoterapijos, o ne vien tų hormoninių vaistų prašoma mums suteikti. Mes nebenorime sėdėti ant jų. Ir taip toliau. Taigi, įmanomas atvejis, kad žmonija yra atsitokėjęs, tačiau greičiausiai prieš tai vakarams bent teks patekti į juodą duobę ir suvalgyti labai karčius šios veiklos vaisius. Todėl ypatingai svarbu visgi stovėti tiems, kurie kalba tiesą ir kurie gali pasakyti tai, ką norėjo pasakyti Dievas, ką noris pasakyti Dievas, ką jis teigia apie tai, kokie mes turėtume būti kaip žmonės ir taip pat savo seksualinių santykių srityje. Tuomet žmonės turės šansą išgirsti ir kai jie ieškos
kažkokios išeities iš visos šitos beprotybės, jie bent žinos, kur kreiptis ir kur pasukti. So I'm very happy about you that you show this hope and light for Norwegians. I believe you showed some light and hope for us, or the other way around, because we didn't get so far. No. Maybe it is still waiting. Yes, and then you can let another. Also, we hope that other countries who has gone more far than us see the consequences there first, and you can even see the consequences even more. And not need to do the same wrong things. So it was nice to meet you. I hope we'll meet you more online or live again some places in the world, maybe in Lithuania also. Really? Thank you.